Penktadienio vakarą draugiškose rungtynėse Druskininkuose Alytaus Alaus ekipa 86-84 įveikė Kėdainių Nevėžio Optibet krepšininkus. Abi komandos vertėsi be rinktinėms atstovaujančių žaidėjų. Kėdainiškiai neturėjo Artūro Žagaro, o Vols ekipa savo rotacijoje vertėsi be Marko Sodelijos, Eigirdo Žukausko, Kristupo Žemaičio bei Arno Biračkos. Nugalėtojams Erikas Bakneris įmetė 22 taškus, Achmadas Keiveris 15, Adas Juškevičius ir Džuanas Gomesas surinko po 13 taškų.